Šią žaidimų balso apžvalgą pristato gerą kainą siūlanti kompiuterinių žaidimų parduotuvė gamersgate.com. Kasdien taikomas įvairios nuolaidos leis jums išsirinkti savo mėgstamą žaidimą neišleidus krūvos pinigų. Renkam adresą gamersgate.com, perkam ir žaidžiam. Po 7 ilgų metų mes pagaliau sulaukėme pilnaverčio Borderlands serijos tęsinio. Trečiosios dalies laukti teko tikrai nemažai. Ar visas laukimas bus pateisintas, sužinokite šioje žaidimų balso apžvalgoje. Kaip ir praėjusiuose Borderlands žaidimuose, istorija nėra tokia svarbi. Čia turėsite 4 saugyklos medžiotojus, milijoną priešininkų, kurie stovės tarp jų ir jūsų tikslo. Bei dar daugiau šautuvų, kuriuos pasitelksite jo siekiant. Paprasta kaip 2x2. It žiūrėtumėt 10-mečio veiksmo filmą, kur Stallone ar Schwarzas nudėdami pusę miesto populiacijos sugeba išgelbėti pasaulį. Istorija atlieka savo darbą, bet ji niekada nebuvo žaidimo esmė. Čia niekas nesikeičia, tiesiog išgirsite pakankamai, kad galėtumėte judėti nuo taško iki taško. Personažai turi lengvai suprantamas asmenybės, bei yra puikiai įgarsinti bei animuoti. Jie turi savo momentų, bet labai daug iš jų nesitikėkite. Tai tikrai nėra The Last of Us ar Hellblade lygio gilumo projektas. Pagrindiniai žaidimo priešininkai yra Kalipso dviniai ir jų Children of the World sekta. Deja, jie nėra labai įspūdingi. Niekšeliai yra kaip koks visų youtuberių, streamerių ir influencerių blogiausių ir labiausiai erzinančių bruožų kokteilis. Kai jie ekrane, jūs šios scenos labiausiai užknis ir erzins. Kaip pradiniai priešininkai jie tiktų, bet dviniai nepaneša šios rolės užkrautos naštos. Iki vas jiems kaip iki mėnulio. Jeigu jums patinka frančizės humoras, galite būti ramus. Žaidimas išlaikė savo šią išskirtinę ir labai stiprią pusę. Juokelius ir vienos eilutės pokštus išgirsite itin dažnai, tad nuobodžiauti neteks. Buvo net ir tokių vietų, kur sėdint ir žaidžiant žaidimą vienatvėje pradedė savo vienas prunkšt ir juoktis. Stipru, bajeriukų bus visur. Personažuose, dialoge, aplinkoje, net ir šautuvuose. Borderlands 3 per daug rimtai į save nežiūri. Veikiai dažniau turės kokią nors keistybę, iš kurios ir kils visi juokeliai. Jeigu jums patinka toks humoro stilius, retai būsite be šypsenos. Na, Borderlands žaidžiame ne dėl istorijos, o dėl grobio. Nebereikalo žaidimo kūrėjai giriasi, kad naujausiame jų projekte yra virš milijardo ginklų. Visi šie žaisliukai atrodo ir jaučiasi puikiai. Žaidimas siūlo labai didelę įvairovę. Ir sakydami labai, šiek tiek sumenkiname Borderlands 3 ginklų pasiūlą. Šautuvų skaičius milžiniškas. Ginklai turi savo gamintojų markės, kurios turi savo niuansus. Pavyzdžiui, Malivan šautuvai turi papildomą elementų žalą. Hyperion ginklai duos skydą, kai nusitaikysite. Kitos markės turi labiau pašėlusius efektus kaip Tediore, kurių žaisliukai pasibaigus šoviliams bus metami kaip granata. O Atlas arsenalas leis pažymėti priešą ir kulkos jį ras automatiškai. Nereikės netgi taikytis. Ši gamintojų sistema šautuvams suteikia asmenybės ir įvairovės. Kiekvienas žaidėjas gali atrasti savo prie širdies artimą markę. Žaidimą galite žaisti ir su draugais, tai yra klasikinis Borderlands stilius. Šį kartą turite 2 bendradarbiavimo režimus. Vienas jų yra šiek tiek draugiškesnis bendradarbiavimo režimas, kuris kiekvienam žaidėjui duos atskirą grobį, tad peštis dėl to nereikės. Kita vertus, turėsite galimybę pasirinkti co-petition režimą. Čia teks iš anksto susitarti, kas ką gaus, nes kas pirmas paims grobį, to jisai ir bus. Tikrai džiunglių įstatymai. Galėsite rinktis vieną iš 4 personažų. Amara, kuri su sirenos galiomis šluos visų savo kelyje, šaulė Mozė, kuri galės pasitelkti savo vaikščiojantį tanką, robotą FL4K, jis galės vienu metu išsikviesti vieną iš savo prisijaukintų žvėrių, Zeinas turi keletą prietaisų ir gali vienu metu naudoti 2. Protagonistai išskirtiniai, savotiškai įdomus, verti išskirtinio dėmesio. Kiekvienas yra savo tinkama, nes ko gero teisinga būtų sakyti, kad jie atspindi pačius populiariausius nuo seno esančius herojus su skirtingais, tik jiems būdingais sugebėjimais. Panašiai kaip ir su ginklais, matysite didelę priešininkų įvairovę. Banditai, bepročiai, robotai ar kiti keistuoliai pastoviai pastos jums į kelią. Bus kelios versijos kiekvieno priešų tipo, tad nelabai atsibos juos šluoti nuo žemės paviršiaus. Šį kartą ne mes esame uždaryti Pandoros planetoje su daug blogiečių, bet daug niekšelių yra įstrigę su mumis ir laukia, kol juos pakvies Belzebubas. Šį kartą veiksmas vyks ne tik jau įprastoje Pandoros planetoje, bet žaidimo metu teks apsilankyti ir kitose Borderlands visatos planetose. Pasiblaškysite po didžiulius futuristinius miestus, ramius kalnynus ar toksiškas džiungles. Aplinkos pakeitimas yra smagi naujovė, kuri seriją paplečia dar labiau. Tikėtina, kad ateities tęsiniai padidins mūsų keliavimo galimybes dar labiau. Gal vieną dieną gausime ir dvėlvį, kaip kad Destiny 2, ir skraidysime kur tik tai panorėję. Būtų visai tikrai smagu.
Deja, bet reikia paminėti ir žaidimo šiek tiek apkartusi startą. Pirkėjai ėmė skūstis, kad žaidžiant Borderlands 3 jiems taip užkaisdavo Xbox One X, kad konsolė saugumo sumetimais išsijungdavo pati. Epic Game Store naudotojai skundėsi sugadintais išsaugojimo failais. Ir bendrai, optimizacija nėra aukščiausio lygio. Tikėtina, kad visa tai bus ištaisyta tikrai greitai. Apibendrinus, Borderlands 3 savo fanams pasiūlys daugiau to, ką jie mėgsta. O jei jums šita franšizė nėra prie širdies, Borderlands 3 to tikrai nepakeis. Tad mes Borderlands 3 skiriame 8,2 iš 10. Sėkmės formulės per daug nekenčiantis projektas, kuris siekia tapti tiesiog didesniu, šmaikštesniu ir daugiau galimybių siūlančių žaidimų. Ir jam tai, velniai griebtų, pavyko.